sakyk, kur tu čia randiesi dabar? Dembavoj liftai. Kur? Dembavoj. Dembavoj. Jo, Dembavos bowlingai. Dembavos bowlingai. Ir tu grosi čia dabar? Mūsų. Ir vėl su savo teteriais atvažiavai, jo? Jo, aš mažinai gameris nuo vaikystės. Nuo vaikystės. Golfą žaisdavai? Golfą, po to futbolą. Stalo krepšinį mėgsti, girdėjau. Jo, ir rankinį pležą. Ačiū. Labas. Sveikas. Kur esi ir ką darai? Ukmergėje esu su Panevėžio chebrytė, su pozityviais judesiais. Mes čia atliksime pasirodymą ir čia bus battle, kur dalyvaus Marcello. Aš dalyvausiu. Aš Marcello. Aha. Tai bus įdomu pažvelgti turbūt. Jo, įdomu bus pažvelgti dėl to, kad bus ne tas tikras nacionalinis battlas, o susirinko žmonės, kurie gal mėgsta tokius dalykus ir kažkiek tai pajudinti Ukmergės publiką, kuri tikriausiai gal bus kažkas. Ačiū. Ačiū. Kiekvieną dieną šydamas skaitau žurnalą žmonės, dažniausiai vakarais arba iš ryto prieš 7. Jis man padeda, aš jam dėkingas, apžvelgiu Lietuvos ponės gracingas. Jos tokios dailios, tokios reikšmingos, tokios neduodančios ir manieringos. Kiek kilogramų numetė papus, pasidarė kokiais dažais